Šiais laikais Edvis kuria daug aukščiausios kokybės video. Gauna tūkstančius peržiūrų, bet jei nukeliautumėm 10 metų atgal, pamatytumėm Edvi... Gerai, jis vis tiek rinko tūkstančius peržiūrų, bet kuria ne tokius jau kokybiškus video. Sveiki visi, su jumis Edvis. Šitos fanų kurtų žemėlapių serijos buvo varžybos tarp dažniausiai 2 mapų ir žiūrovai galėjo nubalsuoti, kuris buvo geresnis. Taip Edvis nufilmavo 250 epizodų. Čia tikriausiai ilgiausias serijos Lietuvoje ir žiauriausia, kad aš jas visas peržiūrėjau. Todėl, kai manęs paklausė, ar tu vapšė turėjai vaikystę, aš galiu drąsiai atsakyti. Ne, bet buvo verta praleisti kokį 100 valandų prie šitų serijų. Jo labiau aš nebuvau tik šitų serijų žiūrovas, nes galų gale, kai išėjo 158 fanmapų epizodas, Edvis sužaidė mano pirmą jam sukurtą žemėlapį. J-Craft sucks. Domonautas, koks kitas vardas, bet čia koks įdomus parkūras realiai. Hebra, man patinka unikalūs mapai, kaip toksai. Jis naudoja senas idėjas, bet naujai. Dabar pasiruoškit geriausiam 10-mečio bayeriui. Žinutė. Aha, aš tave patrolinau, o mūsų kaip apsigavai, haha, aš tave ir vėl patrolinau, blin, kaip tu apsigauni. Tai mapas jam visai kietai atrodė, bet tada jis nuėjo į Surask Redstone užduotį. Hebra, man atrodo, čia yra mapo klaida, žinokit. Ir jis nesugebėjo vieno Redstone surasti. Ant viršaus šito kompo irgi nėra. Ir aš tada, žinokit, neįsivaizduoju, kur dar gali būti. Akmeniai mygtukai šiame mape ne visada veikia. Lygiai, aš neradau Redstone. Realiai, Hebra, jeigu ten buvo mano klaida, įsivaizduokit, kad duodu 10. Bet žinokit, viskas pirmas gausit jūs, tai žinokit, balsuokit už mapą, kuris tikom buvo arba pirmas, arba antras mapas. Aš laimėjau su pirmu savo mapu. Pastarį kartą laimėjo mapas numeris 2. Ir laimėjau ne prieš šiaip kokį random žmogų, bet prieš geriausią fanmapų kūrėją, Fruką. Taip, gal jis buvo... žymiai prastesnis negu paprasti Fruko mapai. Bet vis tiek aš laimėjau ir dėl to žiauriai pasikėliau. Vienaip ar kitaip kitame epizode aš jau turėjau varžyti su... nepatikėsit kuo. Oh my gosh, Hebra, šitas žmogus laimėjo pastarąjį kartą. Praeitą epizodą buvo Domonautas prieš Fruką, dabar vėl lygiai tas pats kūrėjas prieš lygiai tą patį kūrėją. Palyginus to praeitų mapų, kur pastarį žodžiu, čia žinok yra kokius 4 kartus prastesnis, žymiai neįdomesnis. Žinok, šitą mapą tuočiau nedaugiau 4. Na, esam prie antrą mapą, čia parašytas salų žaidinės. Unikali idėja, realiai, aš nežinau, tikrai unikali, gal yra angliškas mapas panašiai idėja. Ir vertinu, žinok, tikrai 10, bet kitą kartą, žinok, tiesiog žigali pastatyti tą prasme čia. Pastarį kartą laimėjo mapas numeris 2. Jo, įsivaizduot, aš taip stipriai prakišau. Taip stipriai. O tada aš buvau 6-okas. Įsivaizduokit, mano klasiokai irgi žiūri Edvi ir kai jie pamato, kad aš prakišu, jie tiesiog pradeda žvengti iš manęs. Todėl aš nežadėjau pasiduoti ir pradėjau kurti kiečiausius fanmapus. Sveikas, Edvinai, atvykai į trečią mano fanmapą. Jake always sucks, okei? Tu išlipai iš Myžalo Wow ir atsiradai Lenkijoje. Tai tavo tikras vardas Edvinas? Čia stupidės klausimas. Edvio nuotykiai by me. Nufilmuoti Happy Wheels žaidimo video. Jis atkūrė mapą iš sėkmės karų. Sveikas, Edvi, labas mapę apie jas pažaisk Happy Wheels. Gal kažkada. Čia yra PX-nis. Ir žinokit, aš manau, vertinsiu šį mapą kokiais... aš vertinsiu 7. Ant pusės balo daugiau negu buvo pirmas mapas. Jas pažaisk Happy Wheels arba bus bum bum bum. Taigi, sveiki, ir šiandien, Hebra, mes esam prie žaidimo, kuris vadinasi Happy Wheels. Ir aš šį dalyką filmuoju vien dėl to, kadangi kažkoks žmogus man rašo beveik kiekvienu video po komentarą, kad filmuočiau Happy Wheels. Jo, čia aš. Įsivaizduojat kaip durna. Po šito įvykio aš pradėjau kurti fanmapus ir kitiem youtuberiam. Ir pirmas iš jų buvo Maikis. Pirmas mano fanmapas jam nebuvo labai ypatingas, tačiau antras ir trečias turėjo tokią visai įdomią tunelių užduočių tematiką. Aišku, neturiu jokios medžiagos, kaip Maikis žaidė tos mapus, nes visi jo video dingo. Tačiau kur? Kufinai, o kur dingo Maikis? Propal. Nežinau. Dingo ieškoti tai, kas jam yra labiau prie širdies. Mikrofono. Taip pat čia buvo vienintelis šansas gyvenime, kai Gustas paprašė sukurti fanmapą jam ir jo draugams. Todėl aš pasikviečiau draugą į pagalbą ir mes kartu sukūrėm žemėlapį. Geriausias mapas. Čia Ei, nesupratau. Bet šito daugiau gyvenime nebenoriu matyti. Šito daugiau gyvenime niekad. Dabar žiūrėkit, tai pilsiu šiek tiek dramos. Čia ne drama. Aš sukūriau žiauriai ilgą žemėlapį Edviui, bet jis jo net nesužaidė. Todėl parašiau jam į Gmailą, paklausiau, kas čia buvo, ir jis man atrašė. Taip, po 45 minučių užstrigimo pradžioje, viso kambario išieškojimo tiek su Creative ir Spectator režimu ir nieko neradęs pasidaviau.
aš galvoju, ką. Kaip jis galėjo užstrikti pradžioj, galvoju, okei, čia biški sunku ras. Tai aš jam atsiunčiau tutorialą ir negavau jokio atsakymo. Todėl supykęs sukūriau dar vieną fan mapą, bet tada po kažkiek laiko jis sužaidė tą mapą, kur sakė, kad užstrigo kem 5 minutės pradžioj. Ir tada iš karto jau kitame epizode, be jokių mėnesių laukimo, jis sužaidė tą sekantį mapą. Tai sužaidė abu juos, niekur nebuvo net užstrigęs. Aš šitą kambarį atrodo, kad jau esu matęs. Taip logiška, Edvi, kad šitie mapai panašu, nes aš galvoju, kad tu praeito mapo iš viso nesužaisi. Ok, sorry, aš tiesiog turėjau išlietą pykti, aš 4 metus norėjau šitą papasakoti. Tai žodžiu, man vis dar keista, kas čia per reikalas buvo. Ar Edvis tiesiog nematė to mano žemėlapio iš viso, ar jis vapšė gal net ne mano užduotį buvo užstrigęs kem 5 minutės. Bet aš vienaip ar kitaip nusprendžiau pailsėti nuo Edvio ir pamačiau youtuberį, kuris tuo metu buvo žiauriai unikalus. Ir jis žaidė savo fanų mapus. Aš žinojau, ką turėjau padaryti. Vienas žmogus moka statyti fan mapų. Jo, gavosi visai fainas mapas. Po to sukūriau dar mažą žemėlapį 5-ui. Tiesiog tokį chill, bet akiniuotis norėjo daugiau. Jis pasikvietė mane į Discord pokalbį ir sakė: Klausyk, man reikia, kad tu sukurtų mapą su kokia tema. Žiūrėk, padaryk kaubojų mapą. Ir aš dariau. Čia buvo didelis galvos laužimas. Kaip sukurti užduotis, kurios dar tuo pačiu turėtų kažkokią įdomią istoriją, o nebūtų tiesiog paprastas užduotis. Sužaidęs šitą mapą, jis man pasakė: Sukur kokį mapą su kosmos. Ir padariau mapą, kuris skraidė pro asteroidus, kalbėjo su kiaušingalviais ateiviais. Ir tada jis sako: Bob gimtadienis. Galiu sukurt mapą. Tortas. Bob gimtadienis. Ir aš sukūriau žemėlapį jo serverio gimtadienio progą, kuris vizuališkai netrodė labai gražiai. Ačiū Dievui, shaderis turėjo. Bet karoč buvo taip, kad aš visų pirma padariau tą mapą ant naujausios versijos. Ir tada man BAP savininkas pasakė, kad reikia mapų ant senesnės versijos. Bet kai pajungiau jį ant senesnės, tas visas mapas susigadino ir aš nepasidariau seivo. Todėl turėjau viską pastatyti iš naujo. Tačiau turėjau labai mažai laiko iki gimtadienio. Užtat bent jau suspėjau padaryti šitą torto animaciją. Prie reikėjo žiauriai daug komand blokų. Pagaliau galėjau pailsėti. Neilgam, nes tuo metu Edviui mapus kūrė Top Faktai. Jų geriausias visų laikų fan mapų kūrėjas. Ir jis man metė iššūkį sukurt žemėlapį su filmukų tema. Gerai, kad mapų kūrimas akiniuočiai mane išmokė, kaip kurt mapų su kokia nors tematika. Todėl priėmiau šitą iššūkį ir Edvis sužaidė mano mapą. Oh my god, žiūrėjau prieš akis kepas. Čia buvo žiūri cool mapas. Dabar gal leisit man bent trumpam palikti Edvi ramybei ir sukurt mapą kokiam sniegiui, pavyzdžiui. Šitas mapas man patinka tuo, kad jis turi žiemos resource packą. Gerai, supratau, jūs norit daugiau fan mapų Edvi. Sukūrėjau jam tokį žemėlapį su 1.16 Minecraft pragaro atnaujinimu ir visais ten naujais dalykais pridėtais. Aš šitą pralaimėjau. Gerai, žodžiu, aš dar vėliau kūriau keletą žemėlapių akiniuočiui, mantui, flufikui. Bet aš juos dariau tiesiog jau tokiam atsipalaidavimui. O svarbiausias projektas buvo mano paskutinis fanmapas Edviui per paskutinį 250 epizodą. Sekantis epizodas, kuris bus 250, bus paskutinis fanų kurtų mapų epizodas. Na, ir jeigu yra norinčių tai progai sukurti kokį nors mapą skirtą 2 žmonėm, arba kad ir vienam, tačiau vis tiek žaisti su kažkuo, turite 2 savaitės, žinokit, sukurti. Taigi išgirdęs šitą naujieną aš pradėjau kurti figieną žemėlapį. Jis užtruko žiauriai daug ir tada dar nusprendžiau jį visą ištestuot pasikvietęs Fervi. Tas mapas vapšė neveikia. Ten buvo tiek klaidų. Dabar Fervi sugebėjo apeiti sistemą kiekvienoje užduotyje. O, kur? Ir ačiū, jisai geras testuotojas. Bet aš turėjau tokią krūvą klaidų ištaisyti, kad aš tiesiog geriau nusprendžiau pasiduoti. Bet tada parašiau Top Faktam į Discordą. Ir įsivaizduokit, šiuos, su kuriuo mes buvom susipykę, tiesiog sugebėjo mane užmotyvuoti, ištaisyti visas klaidas, ištestuoti tą fan mapą dar kartą ir pagaliau jį išsiųsti Edviui. Viskas. Čia pabaiga. 250 epizodų. Viskas baigt. Akmeninis mit. O! Aš sukūriau paskutinį fan mapą ir jis laimėjo. Tačiau čia istorija dar nesibaigė. Per tuos kelis metus darydamas fan mapus ir rašydamas komentarus po video, aš kažkaip surinkau apie 100 subscriberių. Ir tada nusprendžiau, kad čia gera proga įgyvendinti kitą savo svajonę, tiesiog YouTube. Kas kiečiausia, kad Edvis realiai mane dar prisimena. Buvo Top Faktai, buvo Domanautas. Ir kelis kartus pakomentavo ant mano video. Ir aš manau, kad šitą fan mapų istoriją gražiausiai galima pabaigti tik vienu būdu. Žiūrėkit, jeigu nueisite šito video aprašymą, tai rasit linką, kur galėsite atsisiųsti beveik visus fan mapus, kuriuos aš rodžiau per šitą video. Pačių pirmų negalėsit, nes aš durnelis tada neišsisaugojau jų. Bet dar galėsit rasti fan mapus, kurie net niekada neišvydo dienos šviesos. Pavyzdžiui, kelionės laikų fan mapas Edviui, kurį dariau ir tada jisai nusprendė pabaigti visą tą fan mapų projektą. Taip pat krūva fan mapų akiniuočiui, mapas Mirbegėdžiui ir dar ko jūs ten tik dar sugebėsit surasti. Ir galbūt tie mapai jumis irgi įkvėps ir jūs galbūt sugalvosit, ką nors irgi sukurti. Viltis durnių motina.